Zdarova, pacanai. Nu tai ką? Aš turiu tikslą būti blogeris, ane? Tai reiškia, kad kiekvieną supistą dieną, blėt, atsikeliu ryte, blėt, ir kažką chujačinu, kažką chimičinu, blėt. Ir visa problema, kad neturiu kažkokių žinių. Kažkokių žinių, blė, trūksta, kažko trūksta, ar kostiumo, ar bivižino, ar dančio, nakai. Kažko, blė, trūksta. Greičiausiai trafiko. Ir sakau, aš, karočia, nepasiduosiu, nors man tai užtruks, blė, 40 metų, bet, blė, savo, blė, aš kai noriu, blė, aš viską gaunu, nakai. Kai aš labai noriu, tai aš viską gaunu, blė. Čia man žmonės nesakys, ne, tu lohas, tu debilas, tu ten dar kažkoks. Nesakysit jūs man to, blė. Kai aš, blė, kažko noriu, na, labai noriu, blė. Iš tikrųjų labai noriu, tai aš tai ir gaunu, blė. Todėl aš galiu sau leisti nedirbt, blė, nei ten kažkokiose fabrikuose bulvių dešų kraut, blė. Jeigu aš pasakiau, nedirbsiu, vadinasi, nedirbsiu. Jeigu pasakiau, kad būsiu savo bosas, tai ir būsiu, blėt. Man pohui, kiek laiko užtruks, blėt. Kiekvieną dieną kujarinu savo idėją. Laser targeted, blėt. Supranti? Jeigu YouTube nepaeina mano videos, reiškia, YouTube ir daryti nereikia. Ane? Čia tik ant prikolo galima kažką padaryti. Kiekvieną dieną judi link tikslo. Hui znait, gali užtrukti 5 metus, gali užtrukti 10 metų, 20, 30. Bet kai pysiu Matrix haką gerą, blėt, tai tada visi ateis, o vygintukai, ar galima tau pačiurbti už pinigus, bus va taip, fana. Ane? Žmonėm krūti bahūrai nepatinka, nes krūti bahūrai per daug krūtina. Visi dabar pinigus mėgsta, pinigus, žinai, vertybės, o blėt, kaip ten tas gyvena, blėt, iš pašalpos, eiktų, nachu, šito nežiūrėsim, blėt, lohas yra. Tai sakau, patys tie žmonės lohai, jeigu nežiūri, nes jiem, matai, žinių nereikia, jie viską ir taip žino, ane? Ką tipinis žmogus ateina po darbo, blėt, pavargęs visas padusės, blėt, side hustle jokia nechujarina, teliką žiūri, blėt, ir po to kitą dieną eina į darbą, blėt. Ne, darbas gerai, dirbkit, na. Dirbkit. Bet kai aš po 10 tūkstančių į mėnesį vyrinsiu, tada neikit pas mane ir nesakykit, lygiai, ar yra darbo, blė. Kai siūlau dirbti dabar, vat, man nemokamai, tai nieks nenori. Nei Dalius, nei tas kitas draugelis. Net kameros nieks negali palaikyti, nei bratanas, niekas nenori. Tai turiu viską vienas chujarinti, ne? Nu ir jeigu reiks vienam chujarint, tai blėt ir užchujarinsiu, supranti? Nes aš žinau, ką reikia daryti, blėt. Toks o dalykas. Tokia yra gili mintis, ane? Žmogus, kuris nežino, ką daryti, tai jisai, blėt, tai tą daro, tai aną daro, tai dar kažką padaro. Ir be jokio pointo. Esminis dalykas visų šitų chuinių, blėt, spektre. Ane? Yra nesimėtis, blėt, po kažkokias ten nesąmonės, blėt. Jeigu tu pasirinkai, kad būsi blogeris, tai tu, blėt, turi ir blogint, na. Nėra trafiko, nusipirk tą trafiką, blėt. Nėra subscriberių, trafiką pirk, blėt. Bet kad trafiką pirk, tai reikia šitiem įbaliam kapitalistam šaibas mokėti. O kartai šaibų nėra iš ko mokėti, žinai, kartais, blėt, galia kas toks su pizdana. Tai va tokie va liūna realybė, ne? Gerai, visi turim 24 valandas, ne? Kiek iš jų laiko chujarini, blėt, savo misiją, blėt, savo ten tuo didžiojų planų, blėt? Kiek laiko chujarini? Čia sakytų, o, blėt, problemos, kažkokios problemos. Gerai, vieną dieną galiu pažliumti problemos, blėt. Bet visą kitą laiką aš tiesiog chujarinu savo kryptim, blėt, ir viskas.
O dabar sakau, o, blėt, vygi neturi pinigų. Tai kad čia neturiu, tai gal nereiškia, kad rytoj neturėsiu, blėt. A ne? Supranti? Vat toks yra esminis dalykas. Jeigu kažko nori, tai tu turi tai ir siekti, o ne blaškytis ten po visas. Aišku, galėčiau eiti valytojų būt. Bet aš geriau prirašysiu to kontento į bano, blėt. Ir gausiu štuką, 10 štukų dolerių per mėnesį, blėt. Tokia yra svajonė. Ir uždirbsiu šaibas mėgodamas, blėt. Kai jūs visi, blėt, tenai eisit, nachu, griepsit sniegą, valysit, kasit tenai, blėt. Supranti? Aš kai vienas darau, tai mano apsukos yra, žinai, mažesnės negu ten kažkokio Delfio, blėt, kuris ten turi 1000 žmonių, kurie visi kontentą rašo. Mano apsukos mažesnės, aš negaliu taip, žinai, 1000 parašyti, žinai, blėt, čia reikia huznet kokių talentingų žmonių būt. Bet esmė yra ne kiekybė. Esmė yra pasakyti dalyką tą, kurį tu turi pasakyti, žinai. Kiekvienas bahūras, kuris yra rimtas bahūras, jisai žino, ką jam reikia daryti. Kaip tą šaibą susiveikti, kaip ten bobą susirasti, jisai žino. Bet jis gal nedaro, nes jam tipo linekas, žinai, tenai. Ir aš sakau, nieko blogo nėra pačilinti 10 metų pagyventi ten iš pašalpo, žinai, viską. Bet esmė tokia, klausimas toks vat, esminis, ar tenkina toks gyvenimas? Manęs tai, pavyzdžiui, netenkina. Tai aš, blė, kiekvieną dieną straglinu čia, blė, kaip tą kontentą geriau padaryti, kaip į ten viską kitą, ne? Ir sakau, YouTube'ą gali kišti ten tų vidasikų, bet matai, kad va jau, kiek pasakai, 3000 tų vidasikų padaryta, niekas neina. Reiškia, tai ir neapsimoka daryti, žinai. Tada aš eisiu, darysiu, va, perku po 12 dienos laptopą ir pisu rašyti savo straipsnį, savo saitą. Viskas. Užpiso mane, blė, švaistyti energiją, daryti kažkokius dalykus, kurie neneša jokių rezultatų. Tinklaraštį, aš, blė, užauginsiu. Esmė tokia, kad galiu ir reklamos nupirkti, galiu ir visko nupirkti. Karoč, čia, žinai, netame varkio, blėt. Visi galvoja, o, blėt, kaip dabar yra. Nu, dabar tai chujovai yra, na. Dėl to ir straglas toks didelis, blėt. Jeigu aš matau, kad pilna žmonių, blėt, tūkstančiais vyrina pinigus per online, blėt, tai aš klausiu savęs, ką aš negaliu, nors, blėt, kažkokį 1% to, blėt. Žmonės milijonus per online uždirba, blėt. Tai bent 1% to uždirb, na, kur tai jau zaibys būtų, blėt. Nu, sakykime, aš durniausias žmogus, ten debilas, blėt, paskutinis, neturiu skilų, neturiu nieko. Bet tai nereiškia, kad aš negaliu skilų išsiugdyti, blėt, mechanikų visų atkalt, blėt, viską, nusipirkti ten kokią knygą, blėt, ten, žinai. O toks reikalas, pacanai, a ne? Turi tas, kas nori turėti, blėt. O neturi tie, kurie, blėt, o, blėt, kaip čia blogai, kaip čia chuinė, nachui. Žinai, aišku, pasiskus, zaibys, žinai, kad čia šūdas, kad čia viskas. Ir sako, iš pašalpos zaibys gyvena. Aišku, zaibys, nes dirbti nereikia, gali savo dalykus daryti, blėt. Jeigu man, blėt, einu, pašalpa, blėt, 200, o alga 400. Tai galvoju, nachui man, blėt, pystis 8 valandas už 400 ten tų litų, blėt. Nachu man valandą gaiš, blėt, už 2 eurus, blėt. Aš ką debilas, blėt? Aš ne debilas, na. Va toks va dalykas, blėt. Jeigu jum, blėt, 2 eurai per valandą yra viskas, ką jūs galit, tai jūs niekada neturėsit normalių didelių pinigų, nes 2 eurus tu parduodi savo laiką, blėt. Tavo laikas yra 2 eurai, blėt. Kurva daugiau uždirba, blėt, per valandą atsoso padarydama 100 eurų paima. O tu, blėt, per valandą, nachui, 2 eurus uždirbi ir ieškai tokio darbo, kur tu, blėt, kur tu, blėt, pysias ten 100 metų, blėt, kol tu tą darbą nudirbsi. Tai jūs, blėt, mąstykit, pacanai, nachui.
Ar jūs negalit net normalių dalykų padaryti? Gerai, darbas su žmogaus dėmesiu, darbas su bazaru yra paprastas, bet jis yra labai sudėtingas, žinai. Tai visą šitą, vat, visą dilemą reikia kažkaip tai paversti apčiuopiamu kažkokiu tai pinigų, bled. Ane? Aš galiu rašyti knygas, bled. Bet jūs norit, kad aš jam nemokamai duočiau. Tai, bled, aš uždėsiu kainą ir jūs net neįpirksit, bled, nes jūs dirbat už 2 eurus, bled. Va tokia logika yra. Lygiai sako, kaip tu, bled, tiek daug šneki, bled, ir neturi pinigų. Tai pacanai, jūs patys logiškai pagalvokit, bled. Ar aš jums ką nors parduodu, bled? Ką? Ar aš jums nors vieną dalyką siūlau nusipirkti iš manęs, bled? Aš jums nesiūlau, nežinau, kad mane kanalą žiūri bomžiukai kaip ir aš, žinai. Nu, tai jeigu aš jums visą laiką duosiu nemokamai, tai ką aš uždirbsiu, bled? Tai jūs vat, iš tos pozicijos žiūrėkit, kodėl aš be babkių. Suprantate? Šitos pozicijos, žiūrėk, aš jums nieko neparduodu. Daniai tu ten neprašau. Prašydavau seniau, nu, 200 eurų gavau, blėt, nu, tai ką, laptopas, karočia. Nu ir ką? Nu ir zaibys buvo, blėt. Bet po to daniai tai baigėsi, žiūri, pinigai baigėsi. Norint, kad būčiau turtingas, meskit donėtus pastoviai, blėt, po 100 eurų. Bet kai uždirba 2 eurus, blėt, supistus, tai nėra iš ko donėtą numest. Tokia logika, ne? Tokia logika. Tai aš, vat, jums duosiu šitos vlogus, kiek aš jo to laiko turėsiu, žinai. Duosiu tos vlogus nemokamai, galėsiu žiūrėti viską, kas angliškai nesupranta. Rašysiu tinklaraštį, žinai. Galėsit ateiti paskaityti, žinai, ką siūlau amerikietiškai rinkai. Nes, na, man čia žmonių prašyt, kurie 2 eurus, blėt, per valandą uždirba. Žmonės migruoja į kitą šalį, kad uždirbtų 13 eurų per valandą. 13 eurų. Tai viskas, ką tu, blėt, sugebi. Tai tu tada nedirb, blėt, ir nepirk to cigarečių pakelio, blėt. Ir tu sutaupysi valandą gyvenimo, blėt. Va tokia logika yra, blėt, pacanai. Va tokia logika, blėt. Reiškia, reikia eiti į rinkas, kuriuose yra šaibos, kur žmonės turi pinigų. Ane? O nesiūlyt kažką bomžams, blėt. Bomžai pizdu, jie net būto neturi, blėt, interneto neturi. O tokia realybė, pacanai. Tai jeigu jūs nenorit daugiau turėt, jums šitos žinios nereikalingos, ką aš čia dedu, ką aš čia jums pasakoju, tai nachui jūs, blėt, iš manęs kažko tikitis, jeigu jums iš manęs nieko nereikia, blėt. Tipo, aš jums negaliu parduot knygos kažkokios? Aš galiu parduoti, bet jūs neįpirksit, blėt. Va tokia logika yra. Tai garė tai įdėjau nemokamai, paukojau ten tos 200 eurų, kur uždirbau iš kanalo. Paukojau. Bet ar nors vienas ačiū pasakė. Nieks ačiū net nepasakė, kad aš tos pinigus įdėjau. Tai tokių dalykų daugiau nedarysiu, nes man neapsimoka. Aš geriau eisiu, rašysiu anglams tos vlogus, blėt. Kokie man, visam pasauliui, blėt. Ir surinksiu daugiau iš reklamos paspaudimų, negu iš jūsų, blėt. Mano vlogas 30 centų dabar mėkina, kol aš mėgau, blėt. Į dieną, žinai, nes 20 žmonių ateina. Tai jeigu 20 ateina, ateis ir 100, ateis ir 1000, ir pizda pasikeliusiu ant barkių. Viskas. Tokia logika. A tu, blėt, sėdėsi, nachu, už 2 eurus hujarinsi kažkokiam darbe ir žiūrėsi lygio vlogus, sakysi, o, blėt, koks gyvenimo šūdas, koks aš lokas, koks aš debilas, aibatė. Viskas, po 10 metų vygi štuką eurų, blėt, kiek čia, nu, blėt, per 10 dienų turės, 10 metų, duokit, na, pamatysi, davai, pacan, subėsinu čia, blėt.